taškus, 5-2. Na, Jankūnas sezoną pradėjo netiksliais metimais iš tolėliau, tačiau Eurolygoje pamažėlė įsimėto. Kauno Žalgirio komandai Neptūnas taip pat yra prasižengęs tik vieną kartą. Seibutis metimas aukšto trajektoriją, čia sugebėta atitrūkti nuo Kevino Pangoso. Tai greitas žaidimo tempas gali būti Žalgirio atsakymas, kaip nuvarginti Neptūną, kaip priversti varžovus turėti mažiau jėgų. Čia Bostas išveda metimui Antaną Kavaliauską, 2 taškai ir pražanga. O zoninė gynyba Neptūno atveju yra ta rizika, kurios reikia imtis, norint šiose rungtynėse kiek pristatyti Žalgirio komandos aukštaūgius. Tą laiko įsilieti komandos žaidimą. Taip, Neptūnas, sakysiu, tokia naudoja mišrę gynybos sistemą. Labai Neptūno komandos atsakymas, Butkevičius įsiveržė į baudos aikštelę, ten susispaudžia žalgiriečiai, o Girdžiūnas, kuriam buvo atmestas kamuolys. Valinskas išsimeta kamuolį. Milaknis jį priima, spėja išmesti kamuolį ir metimas yra tikslus. Na, žiūrėsime, ar šį kartą vienas prieš vieną kovoje Neptūno žaidėjai susitvarkys su savo tiesioginiais oponentais, o to neįvyksta. Antanas Kavaliauskas. Tiesiog ir prastokai išnaudojamas. Jis puikiai jaučiasi greitose kontratakose, bet nė taško. Ir toliau 13 taškų skirtumas laikosi. Neptūno komanda turi progą dar daugiau jį sumažinti. Jis yra geriau. Kisielius gauna bloką nuo Edgaro Ulanovo ir čia žalgiriečiai gali skubėti į greitą įpuolimą. Aronas Baitas, jo dėjimas iš viršaus, štai. Kelnikaitis, Palacijosui atmeta kamuolį Butkevičiui, šis pataiko iš toli. Žalgiriečiai organizuoja vieną iš paskutinių atakų trečiojo kėlinio metu, Bostas. Ir čia Juano Palacijoso blokas. Prie komandos draugų, prie Lietuvos krepšinio lygos. Na taip, po kelių dienų prasidės tikroji aklimatizacija. Palacijosas. Jau beveik viena koja esančia pergalė. Puikus Bosto perdavimas. Puikiai nugarai krepšį žaidžiantį Ulano. Panas. Ojojoj, kaip lipa į medį, tačiau situaciją gelbsti Brendonas Deivisas. Svarbios. Klaipėdos komandai rungtynės antradienį Italijoje, čempionų lygos, Želionis iš viršaus. Oho, koks Želionio pasirodymas. Iškovojo pergalę prie Šiaulių komandą 78-68. Čia Dybostas, jo dėjimas iš viršaus. Kauno Žalgirio komandos mažylis. 7 pergalės ir 3 nesėkmės. Tai galutinis rezultatas 88-62.